Sveiki, sveiki. Sveiki, sveiki. Aš Nendrė Černiauskinė ir šiandieną, 14 dieną gruodžio, kalbame apie tai, kasgi įvyko vaiko išplėšimo, pagrobimo byloje. Situacija, kurią jūs matėte pakankamai aiškiai įvairiose video reportažuose. Pasisakė visą eilę įstaigų, institucijų, ar teisingai vaikas buvo iš Klaipėdos rajone iš mamos paimtas, kalbėjo vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos vadovė. Na ir džiaugiuosi, kad jungiatės. Ar yra garsas, ar jisai geras garsas, ar turėčiau kalbėti garsiau, parašykite komentare. Šiandieną kalbamės dar kartą apie situaciją Klaipėdos rajone, kuomet, kaip matėme iš video reportažų, vaikas buvo paimtas iš mamos. Aš Nendrė Černiauskinė ir pakomentuosiu ir teisinį, ir moralinį, psichologinį aspektą. Labiausiai, kas galbūt nepatiko visoje šitoje istorijoje, kuri yra nugramzdinta jau naujų įvykių Lietuvoje, kuomet policijos pareigūnai panaudojo fizinį smurtą prieš asmenis, nušovė psichiškai matomai nelabai sveiką moterį ir visi aptarinėjo jau naujus įvykius. Tai vaiko Klaipėdos rajone situacijoje yra keletas tokių dalykų, į kuriuos reikėtų atkreipti dėmesį ne tik tėvams, tėčiams ir mamoms, bet ir žurnalistams. Visų pirma, vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos melas apie tikrąją situaciją Lietuvoje. Tarnybos vadovė, na, man sunku ją pavadinti vadovė, įžūliai meluoja apie tai, kaip yra gelbėjami vaikai iš smurtaujančių tėvų. Šio įvykio kontekste, na, toksai melas yra iš tiesų labai keistas. Jeigu pasižiūrėti į tai, kada vaikai yra paimami iš šeimų, tai yra visiškai skirtingos situacijos. Pagrindinės būtų dvi, kuomet yra skundas dėl to, kad tėvai išgerinėja, netinkamai elgiasi arba, na, apsvaigia nuo narkotinių priemonių. Ir antra situacija, kai yra vykdoma teismo nutartis, teismo sprendimas dėl nustatytos vaiko gyvenamosios vietos su kitu iš tėvų. Arba, na, sakykime, tam tikromis aplinkybėmis. Tai yra visiškai skirtingi atvejai ir vadovė vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos, komentuodama šį Klaipėdos rajone įvykusi atvejį, manipuliuoja statistiką. Taip, iš tiesų, pagal jų ataskaitas 22 metais buvo sulaukta 49 tūkstančių pranešimų dėl panaudoto netinkamo elgesio ar esamo elgesio prieš vaikus, dėl smurto prieš vaikus. 49 tūkstančiai, pusė iš jų tų pranešimų buvo iš policijos. Ir pranešimai dėl 29 tūkstančių vaikų, tai yra kas 17 vaikas patiria tam tikro pobūdžio smurtą šeimoje. Bet tai visiškai kiti atvejai, lyginant su tuo, ką mes matėme Klaipėdos rajone, kuomet vaiko teisų ir apsaugos ir įvaikinimo tarnyba plėšė berniuką iš mamos ir 8-9 metų berniukas sakė, aš noriu būti su mama. Tai yra antras atvejas, antra situacija, ko nepakomentavo šios tarnybos vadovė, kuomet vykdoma teismo sprendimas, teismo nutartis, taikomos laikinosios apsaugos priemonės, nustatoma vaiko gyvenamoji vieta skyrybų bylose, būtent skyrybų bylose su mama arba su tėčiu. Vaikas yra priskiriamas prie mamos ir tėčio, nežiūrint to, kad jisai, tarkime, na, pasako norą, kad jis norėtų su abiejais tėvais bendrauti. Toks yra įstatymas. Ir nustačius vaiko gyvenamą vietą, nustatoma bendravimo tvarka su vaiku. Ir nustačius bendravimo tvarka, jeigu šalis mama ir tėtis gražiuoju sutarė, na, ramiai išsiskiria, tai net nėra būtina tos tvarkos laikytis, vienas kitam atveža vaiką, vienas kitam perduoda daiktus, vienas kitam paduoda pinigus. Bet kai šalis nesutarė, konfliktuoja,
skiriasi netaikiai, negražių būdų, meluodami viens apie kitą, skusdami policijai tam tikrus veiksmus, dažniausiai tada na, susiklosto nepalankios aplinkybės ar mamai, ar tėčiui, ir vaikas paimtas iš vienos šeimos į kitą, negražinamas arba netiduodamas. Jokiais būdais neteisinu mamos nevykdžiusios teismo sprendimų ir teismo nutarties, bet absoliučiai ją suprantu, suvokiu, ką kaip mama jinai jaučia. Labai keista, aišku, buvo pozicija Vaiko Teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos, būtent skelbiant nuostatą, kokie jie nuostabus, kokie jie šaunuoliai ir kaip jie gelbėja vaikus. Na, bet tai yra tik ledkalnio viršūnė, tai ką mes matėme šioje istorijoje. Labai keistai atsirado psichiatras, psichologas Lušnys, kuris komentuodama situaciją, na, atsitvėrė tokia melaginga tyla apie, na, psichologų faktinę kainodarą tokiose situacijose, kai papuola žmonės į skyrybų procesą, kai vaikai yra traumuojami išgėrusių ar narkotikus priimančių tėvų. Slušnys nekalba apie tai, kad šios paslaugos yra mokamos ir kad tėvai negauna tinkamos pagalbos arba norinčios nekonfliktuoti šalis negauna tinkamos, nemokamos valstybės pagalbos. Iš tiesų šioje istorijoje, kas labai užkliuvo, tai vaiko tėvo melas apie tikruosius jo ketinimus ir tikslus. Jeigu vaiko tėvas, na, norėtų atsižvelgti vaiko poreikius, tai jis nebūtų to vaiko užsisakęs per institucijas kaip picos į namus ir būtų visiškai kitaip elgęsi šiuo atveju. Juk iš tiesų tikrasis tėvo tikslas yra alimentai, kuriuos turi mokėti ta šalis, kuri netenka vaiko. Na ir mano manimu alimentai yra tikrasis tikslas, ir jeigu žurnalistai sugebėtų paklausti tėvo, ar tėvas atsisakytų alimentų vardan to, kad, na, mama, kuri pagimdė tą vaiką, yra šiuo metu matomai bedarbė, mokytoja, jos atlyginimas nemažas, iš to atsakymo, tėvo atsakymo ir sužinotumėme tikrą tiesą ir tikslus. Vaiko tėvo melas apie vaiko ramybę šeimoje. Na, iš tiesų, žinant tai, kad vaiko tėvas turi antrą pusę, naują antrą pusę, tai yra vaikui esama pamotė, na, net ir bet kokia širdingiausia ir mieliausia moteris, kuri nori sukurti naujus santykius, nepageidautų jokio svetimo vaiko savo santykiuose ir savo šeimoje. Taigi žurnalistai turėtų paklausti, kokio intereso yra ta kita pusė, kad vaikas, kuris, na, nesustiprins ryšių, nes jisai yra svetimas tai moteriai, na, kokią turi na, abi šalis naudos iš to vaiko buvimo. Jeigu toje šeimoje yra panašaus amžiaus mamos vaikas, tos pamotės vaikas, galbūt tai yra pagrindinė priežastis, kad, na, atsiranda žaidimų draugas. Ir tai yra vienintelė priežastis, dėl ko moteris gali priimti į kuriamus santykius kitą svetimą vaiką. Taip, moteris labiau gali pamilti svetimą vaiką ir jo neskriaus, bet kokiu atveju tai vis tik tai yra pamotė. Ir kas man labiausiai užkliuvo šioje situacijoje, tai mamos baime kalbėti, kokia jos yra būsena, ką jinai patiria tose skirybose. Bet pagal, na, tikrąsias susiklošiusias aplinkybės, kaip teisininkas galiu jums papasakoti, kaip susiklosto skirybų metu situacija, kada šeimos skiriasi. Šalis, kuri pateikia prašymą skiryboms, tampa ta iniciatyvos pusė turinti šalis. Dažniausiai ta šalis ir pasiema vaiką, jeigu tai vienas vaikas, tai yra būtent ta iniciatyvos teisė turėjusiai šaliai ir priskiriamas. Skiriamos laikinosios apsaugos priemonės, taip vadinamos, kada vaiko gyvenamoji vieta nustatoma vienais atvejais su tėčiu, kitais atvejais su mama, priklausomai nuo to, kas inicijavo skirybų bylą. Ir tokiu atveju, na, nutinka taip, kad kita pusė, kuri kaip ir netenka vaiko, dėja turi mokėti alimentus. Dažniausiai ta kita pusė, jinai ir išsikrausto, vadinasi, jinai moka nuomos mokestį, kur kitur gyvena.
moka, pavyzdžiui, būsto paskolą už būstą, kuriame nebegyvena, moka alimentus iki 315-316 maždaug eurų už vaiką, su kuriuo mažai susitinka, turi įsigyti papildomų priemonių, na, sakykime, su tuo vaiku, su kuriuo susitinka arba būna, arba prašyti jau tada tos pusės, kad būtų tos priemonės, tam tikros rašymo ar ugdymo priemonės suteiktos. Toliau, jeigu mama arba tėtis, kuris yra atskirtas nuo vaiko tokiu įstatymo vardu, norėtų bendrauti su vaiku arba vesti pas psichologą, tokios pagalbos priemonės yra mokamos. Vilniaus mieste yra tokie taip vadinami vaiko kambariai 10 eurų valanda, bet dažniausiai psichologo pagalba nuo 30 eurų svyruoja iki 70 eurų. Jeigu atsitinka, na, smurto tam tikrai atveju, be va šiuo atveju, kaip Klaipėdos mes matėm, iš tiesų vaikas buvo traumuotas, tai, na, bet kokiu atveju vaikui reikalinga pagalba, nėra įpareigojimo tėčiui arba mamai nuvesti tokį vaiką pas psichologo, jo reikėtų, o jeigu, kaip ir minėjau, ir norėtų ar mama arba tėtis nuvesti, tokios paslaugos yra mokamos. Tai iš esmės, ką mes matėme šitoje visoje Klaipėdos situacijoje, tai yra tik tai ledkalnio viršūnė, kas vyksta visame teisminėme procese. Reikėtų iš esmės keisti civilinį procesą, iš esmės keisti civilinę teisę sureguliuotus santykius, tam, kad tokių atvejų daugiau nebūtų niekada. Juk vaikas, kuris moka kalbėti, gali išreikšti savo nuomonę, o tėvai turėtų, na, būti vis tik tai vienaip arba kitaip įpareigoti elgtis tinkamai. Ką mama nepasakė? Mama nepasakė, kad jinai bijo ir tai matosi akivaizdžiai iš jos pozicijos, iš Alytaus televizijos interviu. Alytaus televizijoje, kur jinai darė interviu. Ir ką iš tiesų visos mamos arba tėčiai turėtų daryti, tai, na, turėtų suprast, kad nėra, na, nebijotų, turėtų nebijot artimųjų ir visuomenės pasmerkimo, nes skyrybų situacija be abejo dažniausiai, na, nėra labai džiaugsmingas įvykis šeimoje. Ir nebijot turėtų vien dėl to, kad ne visuomeniai ir ne artimiesiems gyventi jų pačių, jų gyvenimą. Tai visų pirma, nebijoti ir kalbėti, drąsiai kalbėti su pačiais artimiausiais ir su specialistais apie tai, nuo kokios bėdos juos užpuolė. Kad, tarkim, susiklosto aplinkybė, kad vienas iš sutuoktinių yra ganėtinai agresyvus. Nebijoti tartis esant tokioms situacijoms, na, kritinėms situacijoms, nes vienas dalykas gerų draugų ratas, kuris patarė, kitas dalykas, kai, na, tikrai gali specialistai patarti, teisininkai, kaip elgtis tam tikrų metų. Mamos klaida šitoje istorijoje buvo, kad jinai gavusi teisę pabūti su vaiku, iš jos vaikas, na, paimtas turbūt vis tik tai laikino apsaugos priemonių taikymo būdu, vaiko gyvenamoji vieta nustatyta su tėčiu, jinai to vaiko negražino ir tėvas taikė laikinasis apsaugos priemonės ir faktinio aplinkybių konstatavimą, samdė antstolį, mokėjo pinigus tam, kad tas vaikas būtų paimtas iš mamos. Na, mama turėtų prašyti pagalbos, bet kokios, nepaisant jos statuso praradimo. Ir didžiausia turbūt yra šitoje istorijoje klaida, kad mama gėdijosi savo gyvenimo istorijos, gėdijosi pasakoti artimiesiems, kad vyksta skyrybų procesas. Jos gėdos jausmas buvo tokios sudėties, kad jinai bloga mama, jinai neapsaugojo vaiko, jinai atėjo iki skyrybų laikotarpio, jinai, na, nepasirūpino vaikų tinkamai, jinai neužtikrino vaiko gyvenamųjų sąlygų. Ir jos noras ir buvo slėptis, bėgti. Tai pasakytų šimtai moterų, kurios kreipiasi į mane teisinės pagalbos,
Tai patiria šimtai moterų, kurios, na, iš kurių paimamas vaikas vienokiu ar kitokiu būdu, ar įstatymo vardu. Juk mes, moteris, 9 mėnesius nešiojam savo vaikelius, prarandam kūno stangrumą, mums krenta dantis, plaukai išslenka, nemigų naktis juos auginant ir sunku net suvokti, iš tiesų sunku nupasakoti tą būseną, kuri ištinka moterį, kai viena iš pusių, dažnai pajungiant ir giminaičius, na, kėsinasi į tarsi tavo nuosavybę. Visos knygos dabar naujoviškos ir psichologai sako, ne, vaikas ne tavo nuosavybė. Palaukite, juk iki pat 18 metų, jeigu net ir 5 metų vaikas bėgdamas išdauš langą, jūs už jį atsakysite, jūs turėsit sumokėti už tą langą. Jeigu 17-metis vairuos automobilį ir sužalo žmogų, finansinius nuostolius jūs dengsite kaip mama, kaip tėtis, tai kodėl mes tokia klaidinanti nuomonė formuojam apie tai, kad vaikas nėra nuosavybė. Taip, psichologinė prasme, jūs neturite teisės jo pririšti, jūs turite jį išmokinti, jį paleisti gyvenimą, bet atsakomybė visa pusiška yra visą laiką jūsų, nes jūs atsakote už kiekvieną vaiko žingsnį, už kiekvieną vaiko poelgį. Ir blogai yra formuojama nuomonė, kad vaikas ne jūsų nuosavybė, jūs tą vaiką vienintelį galbūt turite dalintis kažkokiu tai būdu. Šitoje istorijoje yra vienintelė blogybė, kad civilinis procesas ir civilinis kodeksas nenumato tėvų pareigų ir atsakomybės, neleidžiant vaikui bendrauti su kita puse. Visa tą draudimą, neleidimą, privaloma tvarka yra vykdomas tik tai nusamdžius antstolį, kuris konstatuoja faktinės aplinkybės už, na, mažiausiai 320 eurų. Tai kuri mama, kuri turi nuomotis būstą, mokėti alimentus, mokėti už būstą, kuriame nebegyvena, ieškotis darbo, pirkti naujus daiktus, dar gali nusisamdyti už 320 eurų ir antstolį, kad jai pristatytų tą vaiką. Dažna mama, dažnas tėtis nuleidžia rankas. Nuleidžia rankas ir nutraukia santykius su vaiku. Tokiu būdu prarandamas ryšys su vaiku. Ir visas šitas patirtis aš kalbu iš savo asmeninės patirties. Mano istorija guli jau 10 metų ant lentynos dulka. Iš tiesų tai, ką man pačiai teko patirti prieš 10 metų, tai yra padalinti vaikus skyrybų procese, taip, na, sakykime, sprendžiant taip pat finansinius klausimus, alimentų klausimus, sužalojo mūsų visą šeimą. Mano vaikus, mano antrą pusę, mane asmeniškai ir šitie, na, sudėtingi gyvenimo etapai, jie niekada neišsitrins ir niekada nepalengvės nei vaikams, kurie jau dabar šiuo metu yra suaugę, nei mums suaugusiems žmonėms. Tai yra nepagyjamos žaizdos. Nes aš galiu kalbėti tik tai apie mamą, ką jinai patiria, kai iš jos įstatymo vardu yra paimamas vaikas. Tu eini mišku, apkabindamas kiekvieną medį, verki, prašydamas bet kokios pagalbos, rašai begalę prašymų įvairias institucijas. Visų pirma, tau gėda pripažinti, kad tavo nuostabi santuoka, bent taip išoriniai atrodo, griūna. Visų antra, tu save tikrai kaltini, kad tu esi bloga mama ir, na, nepasirūpinai tinkamų santykių su vaikais, kad jie pasakytų vaikų teisių apsaugos tarnybai, kad jie nori su tavim gyventi. Tu vakarais apsikabinęs vaiko nuotrauką, kurio neturi, verki, tu bandai jam rašyti, tu bandai jam skambinti. Vaikas, saugodamas save, dažniausiai blokuoja telefoną, taip yra visose kitose civilinėse bylose, kurios man papuola į rankas. Ir, na, iš tiesų, mama patiria begalinę traumą, kaip ir ją patiria, begalinę traumą patiria ir vaikas, kuris yra atskirtas, tai yra iš vaiko paimami tėvai. Ir kol civilinis procesas neapsivers tą kryptimi, kad iš vaiko nebūtų paimami tėvai, kol mes nerasime sprendimo tokio pat gero kaip vaiko langelis,
Juk vaikai buvo pametami konteineriuose, kol nebuvo sukurtas vaiko langelis. Tai kodėl šitame civilinėme procese, šituo atveju mes negalime sukurti tokio civilinio proceso, kad 60% besiskiriančių tėvų, iš kurių, na, greičiausiai koks 20, gal 30% nesugeba taikiai išsiskirti, netraumuotų visuomenės nario. Kada mes gyvensime sveikoje visuomenėje, kuri neskųs 49 tūkstančiais skambučių vaikų teisų apsaugos tarnybai 29 tūkstančių dėl 29 tūkstančių vaikų? Kada mes gyvensime sveikoje visuomenėje, kada policininkai, paimant vaiką, nemuš artimų žmonių, neplėš, atiduodant vaiką kitai šaliai? Kada mes gyvensime sveikesnė, psichologiškai sveikesnė visuomenė? Turbūt, na, nėra vilčių sulaukti tokio laikotarpio, jeigu įstatymo vardu galima vaiką vienaip arba kitaip, neva teisėtai, plėšti iš aplinkos, kuri jam yra saugi, patogi, miela. Vaikas nori būti su abejais tėvais. Net nėra abejonių, kad jis nori būti su abejais tėvais. Ir vaikas, tokio amžiaus vaikas, jisai tik tai, na, gali atsiriboti. Ir ką aš matau civilinėse bylose, kad vaikai blokuoja telefonus, vaikai blokuoja galimybę mamai susisiekti, tėčiui susisiekti telefonu, bendrauti kažkaip, tai, na, jie tampa nepasiekiami. Baisu, iš tiesų baisu, kas vyksta tokiuose civilinėse bylose, nes man pačiai teko tą praeiti. Kartais atrodydavo, kad geriau turėti vaiko kapą, kad galėtum nunešti gėlių, nes toks yra vidinis skausmas, kad tu negali rytas vakaras kalbėti su savo brangiausiu. Tu neturi nuolatinių tradicijų, tu jas prarandi, šeima praranda, šeima griūna. Ir šita mano žinutė skirta visom moterim, kuriom prieš kalėdinių laikotarpių yra begaliniai skaudu, kad jų artimas žmogus yra praradęs vaiką, kad jinai pati yra tokiu būdu institucijų įstatymų vardu praradusi vaiką. Mano šita žinutė yra pakvietimas susitikti, jeigu jūs manote, kad galime susitikti nuotoliniu būdu, aptarti, ką galėtumėm pakeisti jau gruodžio 20 dieną. Norėčiau nuotoliniu būdu su jumis susitikti ir jeigu jūs manytumėte, kad tai yra būtina, galėtumėm tai padaryti, parašykite žinutėje arba aplankykite grupę Mama Mamai. Nuoroda yra įkelta, Mama Mamai, ten sekite naujienas ir, na, būkime tiesiog stiprios prieš kalėdas. Keiskime mes istorijose, nes iš tiesų po vieną tai mus, na, tiesiog išdaužys ir o mes kartu galime pakeisti net ir civilinį procesą, civilinio proceso kodeksą, kad daugiau nei viena mama nepatirtų to, ką mes esame patyrusios. Kviečiu grupę ir tėvelius, kurie patiria analogiškas situacijas ir išgyvenimus, vyrai mažiau apie tai kalba ir yra santūresni šiuo klausimu, nors nebejoju, kad jų išgyvenimai yra ne ką mažesni. Taigi, nežinau, ką išgyvena kare prarastų vaikų motinos, negaliu žinoti, ką išgyvena sunkiomis ligomis sergančių vaikų motinos, bet žinau, ką išgyvena skyrybų procese vaikus prarandančios moteris. Skiriu visoms mamoms susidūrusioms su skaudžiausia realybe, kokią tik gali patirti mama su vaiko praradimo realybe ir skiriu gyviems mamas pamiršusiems. Paskaitysiu ištraukas iš savo dienoraščio, kurias tuo metu dar 2014 metais pradėjau rašyti ir tai mane išgelbėjo išsilaikyti. Aš galėjau išsilaikyti. Ačiū visiems žmonėms, kurie tuo metu mane palaikė. Ačiū artimiausiems, kurie tuo metu suprato, kokį sunkumą aš kaip mama patiriu. Institucijų vardu, įstatymo vardu, praradusi vaiką. Kokios gražios mūsų šeimos kalėdinės tradicijos. Tu, tavo brolis ir aš visada kartu kepame kūčiukus.
Tėtis pastato eglę ir visi kartu ją papuošina. Atvažiuoja seneliai ir visi sėdame prie mano paruošto švenčių stalo. Arba važiuojame ir pas senelius. Visada fotografuojamės kartu. Mūsų šeimoje skyrybos. Viskas apsivertė aukštyn kojom, visi taip, tarp savęs taip pykstasi, o tu ir tavo brolis verkia. Verkiu ir aš kartu su jūsų mažomis širdelėmis. Šiais metais kūčios kitokios, nebus bendro stalo ir užtalės pasikalbėjimų, nuotraukų kartu su seneliais. Man sunku nupasakoti ne tai, kiek man kartai sunku patikėti, kad būtent taip atsitiko man, kad turiu išgyventi tavo netektį, atskirimą nuo manęs ir atskirimą visų mūsų nuo mūsų papročių ir įpročių. Tau 11 metų. Tau taip reikia manęs. Žinau, bet aš nepajėgi veikti tos sistemos, tos sienos, kurią pastatė įstatymas. Susiradau namučių šalia mūsų namų, kiek įmanoma arčiau, kad gal kaip nors dar visai visi galėtume pabendrauti, nebūtų prarastas jūsų ryšys su tėčiu, o tu mus aplankytum. Tačiau laikinose namuose likome dviesi, aš ir tavo brolis. Mane ėmė slėgti finansinės naštos, didelis nuomos mokestis, paskolos už namą, kuriame negyvenu, mokėjimas bankui ir nuolatinė baimė. Baimė prarasti dar vieną vaiką, tavo brolį. Alkana. Jau beveik 10 vakaro žiauriai alkana. Darbdavys nemoka atlyginimo, kapsi mokesčiai, bankė minusinė sąskaita. Grasinančios SMS iš banko. Įsidarbinau vakarais siuvykloje. Savaitgaliais auklė. Į darbą neiti negaliu, skaičiuos pravaikštas. Mano 90 metų tėtis paskolino man pinigų. Nežinau, kaip gražinsiu. Jis taip pat surinko ir įbruko maisto produktų krepšelį. Mačiau iš jo akių jam taip nepatogu. Bet aš neturiu kitos išeities, priėmiau. Visų pirmiausia, reikia visiems nusiraminti, te pasakė man mano tėtis. Kiekvieną akimirką stengiausi būti drasi ir padrasinti savo tavo 8-metį brolį. Viskas susitvarkys, viskas bus gerai. Nors verkiau, kiekvieną vakarą verkiau. Kai besistengiau slėpti nuo tavo brolio ašaras, jis būdavo užtikdavo, guosdavo apkabinęs. Tais 2013 metais naujuose namučiuose stengiausi laikytis tradicijos, iškepti kučiukus. Bandžiau prisikviesti ir tave, bet tu netrašydavai. Vis dažniau, tuoj po naujų metų užblokavai Facebook'o paskyrą. Tai buvo paskutinė galimybė susirašyti su tavimi vėlyvais vakarais. Į SMS netrašiai, telefono nekėliai, maniau, kad išprotėsiu. Nustojau tavęs laukti, susitaikiau, o ir nuomoti didesnį būstą, kad turėtum savo kambarį, neteko prasmės. Su broliu išsikraustėme. Kraustėmės gal 7 kartus. Jau tiek kartų kraušiusi, kad net pradedu pamiršti, kas ir kur kada įvyko, kur kokias kučias kalėdą šventėme. Nebepadėjau ir tavo nuotraukų, pavargau nuo minčių apie tave. Nes kiekvieną kartą jį kokią paimdavau, raudodavau balsu. Ir tai suneramindavo tavo brolį. Išgirdęs raudą, balsu tavo brolis visada atbėga, apsikabina ir linguoja kartu. Ramindamas, guosdamas, nenoriu, kad jis mane matytų tokią palūžusią. Tas pirmasis kučias atskirti šventėme trise. Tavo brolis, aš ir mano tėtis, tavo senelis. Su seneliu pastatėme ir papuošėme mūsų laikinuose namuose eglę. Toks keistas jausmas apėmė štai. 3 niekam nereikalingi žmonės. Aš, tavo brolis ir tavo senelis. Ir taip reikalingi vienas kitam. Laukiau tavęs. Ir per visas kitas kučias laukiau tavęs. Ir šiais metais lauksiu. Tais pirmais atskirties metais sunkiausias klausimas buvo, kur ir su kuo paminėti žiemos šventes. Vienintelė mėla širdinga draugė pasakė, nebūkit vieni, atvažiuokit pas mus. Ir aš priėmiau šį kvietimą. Neturiu žodžio apsakyti, koks tas jausmas būti nepamirštiems. Dar viena diena. Keliuosi, pakurenu pečiui nupraustis, keliu tavo brolį, išleidžiu šunį į lauką, pusirčiavimą, skubame į mokyklą. Aš lėkiu darbą, iš darbo paimti brolį namo, pakuriu pečių, pavedžioju šunį, vakarieniaujame, įsijungiame filmą ir vakarojame. Tavo brolis man liepia užsimerkti ir įduoda į ranką popieriaus skiautę. Atsimerkiu. Rankosi iš popieriaus iškirpta širdelė, kurie užrašyta. Aš tave myliu. Prieinu prie lentynos, kur tavo 11-metė sena atvirutė. Pavartau ją, priglaudžiu prie širdies. Visi miega, o aš galvoju apie tave. Kaip tavo širdelė be manęs? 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 Kaip tavo širdelė be manęs?
Negaliu sustoti verkti balsu ir tik naktis girdi mane. Laikau tavo, tave, laikau tave savo glėbyje. Šią trumpą ištrauką iš savo dienoraščio apie išgyvenimus, kuriuos aš patyriau, labai panašius, kuriuos matėme institucijų vardu, įstatymo vardu, kuri dulkėjo 10 metų. Šios ištraukos skaičiau iš savo dienoraščio. Jie skiriu visom mamom susidūrusiom su skaudžia realybė, kokią tik gali patirti mama, su vaiko praradimu realybė ir skiriu gyviems mamas užmiršusiems. Su jumis buvo teisininkė Nendrė Černiauskinė. Nepamirškime tų mamų. Tai gali būti ta pagalba, kurios jos labai laukia ypatingai prieš kalėdinių laikotarpį. Ačiū, kad klausėte. Užsukite į Facebook'o puslapį Mama Mamai. Ir jeigu galvojate, kad šitas įrašas gali padėti kuriai nors mamai, kuri šiuo metu įstatymo vardu yra praradusi vaiką, persiųskite, pasidalinkite šiuo įrašu. Gražaus kalėdinio laikotarpio. Ačiū visiems.